Labą dieną. Labą dieną. Taip, po vakar dienos skandalingo balsavimo šiandien koalicijos tarybos posėdis ir Karbauskis sako, kad žiūrės į akis ir ieškos tų išdavikų. Kaip jūs žiūrit, kasgi tai čia dabar vyksta pas mus? Nieko, aš manau, kad nieko čia neįvyko ypatingo, bet jeigu ponas Karbauskis nori surasti kaltininkus, kas taip padarė, tai tegul pasižiūri į veidrodį. Nes būtent jis užvirė šitą košę ir man toks labai gražus palyginimas iš vieno kūrinio literatūros, kad Karabasas Barabasas supykęs, kad ne visos lėlės jo klauso, nusprendė surasti kaltininkus. Deja, su Baratinu nieko neišėjo, pabėgo. Tai kažkas panašaus dabar vyksta, nes niekaip kitaip negu kažkokia pasaka, fantazija, cirkas, kitaip nepavadinsi. Bet nieko čia ypatingai ir nevyksta. O tai tarkim, tai kaip jūs žiūrit su tuo Buratinu perkeltinę prasme, tai ar jau čia baigėsi, ar čia dar bus koks užėjimas ir dar vienas bandymas? Šitoj sesijoje neišeina, jau viskas pagal įstatymą. Aš dabar nepaminu tiksliai statuto, bet jeigu, galbūt ir klystu, jeigu liko mažiau negu pusę metų iki kadencijos pabaigos, tai Seimo pirmininkas nebent padarė nusikaltimą. Jis negali būti teikiamas atstatydinti. Tai greičiausia, kad Viktoras Pranckietis bus jau Seimo pirmininku iki galo kadencijos. Greičiausia taip turėtų būti. O tai tarkim, kaip jūs žiūrite tą balsavimą? Na, tarkim, buvo vienas balsavimas, buvo dabar antras balsavimas. Ta prasme, tai kas tai yra? Ar tiesiog žmonės, aš nežinau, balsuoja prieš Karbauskį? O gal jiems patinka Pranckietis? Ne, aš manau, kad jeigu būtų kiti pasirinkimo variantai, tai būtų kitas ir rezultatas. Bet Seimo nariai rinkosi, ar jie balsuoja prieš Pranckietį, ar jie balsuoja prieš Karbauskį. Tai aišku, opozicija nebūtų opozicija, jeigu tokia Dievo dovana nepasinaudotų. Ir ponas Pranckietis iš tiesų, jisai tikrai nėra tas, kuriuo visas Seimas pasitikė, bet Seimo nariai pasinaudojo ir ypač tie, kurie ėjo balsuoti 709, bet pasirodo, kad buvo jų iš viso 11, kurie sugadino biletenius ir buvo tik 63. Tai man labai keista ir ponios Širinskinės, ir pono Karbauskio pasakymai, kaip jisai gali, taip mes nesurinkome tų balsų 701, bet Seimo pirmininką palaiko ten tik 5 ar 7 žmonės. Tie, kurie neatėjo, nepalaikė atstatydinimo pono Pranckiečio. Jie nepalaikė pirmininko, bet nepalaikė jo atstatydinimo. Nes šiuo atveju jie stengiasi nubausti, ką ir padarė pono Karbauskį. O tai kaip jūs galvojate, ar iš viso ta valdančioji koalicija dar yra? Ar tie valdantieji yra? Galbūt jau viskas išbirėjo kaip grigo bitės? Kaip rodo pirmieji pateikimai biudžetinių įstatymų, kurios buvo tiesiog, jie buvo nepalaikyti netgi pateikimo stadijoje, rodo, kad tų įtampų yra labai daug ir jos dar tiesiog išryškės. O visi klausia, tai kas dabar bus, kaip ponas Pranckietis bus tik Seimo kažkieno pats savo pirmininkas? Nieko nebus, pažiūrėkime, o kas būtų, jeigu būtų vakar jį atstatydinę. Naujo turbūt nebūtų išrinkę, nes nebūtų balsavę už Kirkilą, nebūtų balsavę už Karbauskį. Taigi Karbauskis ketino tai gal. Taip, bet nei už to, nei už to matyt nebūtų, nei už tą, nei už to nebūtų balsavę. Ir būtų iki kadencijos pabaigos pirmojo pirmininko pavaduotoja Rima Baškienė buvusi ir viskas. Seimo pirmininkas šiuo atveju jisai tampa tuo žmogum, kuris atstovauja Seimą tarptautiniuose santykiuose, susitikimuose, ir jis yra tas spykeris, kuris organizuoja Seimo darbą. Kiek man žinoma, už darbotvarkę atsakinga pirmoji pavaduotoja, Rima Baškienė, tai šioje vietoje jokių ten perversmų ar kitų dalykų, jokių įtampų nėra. Išskyrus tai, kad vienam žmogui nepavyko įgyvendinti savo ambicingo keršto plano. O toliau Seimas dirbs kaip dirbs, jeigu užtenka balsų, priims biudžetą. Jeigu ir nepriims, nieko tokio neatsitiks, kadangi biudžetas iš tiesų pagal augančias pajamas valstybės yra bent jau ne minusinis, nepriėmus biudžeto šalis gyvens 1/12. Niekas čia nepasikeičia. Tarkim, kai jūs buvot Seimo pirmininkas ir jūsų atėjo, aš nežinau, draugų, ten visa partija, kompanija, jūs ten buvot vadinami skambiai, aš nepamenu, aktoriai, pajacija ar dar kažką. Kaip jūs vertinat dabar tas, kas čia vyksta Seime? Tai aš noriu paklausti jūsų ir televizijos žiūrovų, tai čia mes buvom klaunai. Mes esam apgailėtini mėgėjai, nes kai atvažiavo Naisių vasaros cirkas, tai mes pasijutom visiškai, visiškai nieko verti. Matyt, teks grįžti pagrindinį darbą. Vat, vat. Gerai, ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums.